Sveiki, artėjant Seimo rinkimams, Balsas LT studijos karštojoje kėdėje sėdi vis nauji politikai. Šiandien mūsų viešnia Seimo narė, socialdemokratų frakcijos narė, ekonomikos komiteto narė, ponia Birutė Vėsaitė. Labą dieną. Labą dieną. Ponia Birutė, jeigu rinkimai vyktų šiandien, jau kurį laiką apklausos rodo, kad tarp lyderių būtų socialdemokratų partija. Kaip jūs tai paaiškintumėt? Juk programa yra sena. Na, mes į rinkimus einame su nauja programa ir man atrodo, kad gyventojai pavargo nuo šitos vyriausybės, nuo jos priimtų sprendimų. Jo labiau, kad na, Lietuva per jų valdymą tapo pačia brangiausia gyventi šalimi Europos Sąjungoje su mažiausiais atlyginimais. Tai, na, iš tikrųjų, tai rodo, kad iki šiol buvusi politika nei išmani, nei naujoviška, nei tų permainų atnešė, bet permainos, jeigu ir įvyko, tai tik į blogąją pusę. O socialdemokratai eina su atnaujinta programa ir iš tikrųjų mes programoje matom tai, kas žmonėms svarbiausia. Tačiau, kalbant apie programą, labai norėtųsi jūsų paklausti. Prieš keletą dienų prezidentė susitikusi su Seimo valdybos nariais paragino tęsti pradėtus darbus, minėdama, kad anksčiau po rinkimų keletą metų naujos bangos, prezidentės žodžiais tariant, politikai iš pradžių griaudavo prieš tai padarytus darbus, o paskui jau dirbdavo naujus darbus, kviesdama tęstinumui. Tačiau pagal tai, kaip jūs įvardinat savo programą, štai keliais žodžiais atrodo, kad tas tęsti nelabai viską įmanoma būtų. Na, tikrai 100% visko netęsime ir dėl darbo santykių liberalizavimo turime labai daug klausimų atominės elektrinės statybai, manome, kad žmonėms svarbiau šilumos ūkio klausimai, nes visi su baime ir panika laukia naujojo šildymo sezono, kuris grėsia rekordinėmis kainomis. Taip kad manome, kad reikia sėsti prie tų darbų, kurie žmonėms šiandien yra skaudžiausi, svarbiausi ir daryti pokyčius, nes na, nieko nedaryti, tai būtų nusikaltimas. Šis šildymo sezonas jau čia pat, kažin ar spėsime ką nors pakeisti, o gal aš neteisi. Kita vertus, šioje sesijoje turbūt nebus labai daug naujų dalykų, ko gero bus tęstami tik tie darbai, kurie pradėti. Ar gali tikėtis ko nors žmonės geresnio iki rinkimų? Na, kaip tik mes dabar svarstėme Seimo darbų programą iki rinkimų. Ir aš sakyčiau, na, šilumos ūkio įstatymas, kurio labai laukia žmonės, nes iki tol buvę pataisos labai sujaukė apskritai visą šilumos ūkio gyvenimą, ypatingai dėl šilumos ūkio punktų priklausomybės, nes jie pakabinti tarp dangaus ir žemės ir niekas nežino, kaip su jais elgtis dėl karšto vandens ruošimo. Tai įstatymas yra šitas į darbų programą, bet paties įstatymo nėra. Mes nematome, ar apskritai apie šitos klausimus kalbama, ar toliau jaukiama visa programa. Dar labai svarbus klausimas žmonėms ir man skambino būtent žmonės, kurie stebi dabar Seimo posėdžius, kada bus gražintos tos nusavintos pensijos. Tai atsakymas buvo, kad na, draugė su biudžetu ir tiesą sakant, aš nežinau, ar nebus perkelta ant kitų vyriausybių pečių. Net nebejoju, kad bus, nes sodros deficitas artėja prie 11 milijardų litų. Tai žodžiu, na, tiesiog reikia laukti, žiūrėsime, ką valdantieji pasiūlys. Aišku, būtų geriausiai laimėti rinkimus, tai tada tą, ką mes programoje užsibrėžę, tą ir įvykdytumėm. Tikrai mes pajėgus dirbti be koalicijos partnerių, bet viskas yra rinkėjų rankose. Jeigu balsai išsiskaidys, tai jau teks ieškoti. Gerai, pakalbėkim tada, kaip jūs spręstumėt konkrečias problemas. Šilumos ūkis, energetika, atominė energetika, dujos.
alternatyvos kuro rūšys, biokūras, saulės energija, visa tai, kas išgelbės mus nuo tų baisių kainų? Kaip greitai manoma tai padaryti? Jūs žinote, visas pasaulis, kadangi vis dėlto naftos ištekliai brangsta, o Lietuvoje brangsta dar ir, sakyčiau, labai dėl neišmanios politikos, nes aš manyčiau, derantis su vieninteliu tiekėju, reikia laikytis orios, bet pragmatiškos politikos, nekenkiant savo žmonių kišenėms. Tai visas pasaulis pasuko žaliosios energetikos, žaliosios ekonomikos keliu. Ir, na, socialdemokratai irgi įsipareigoja eiti šituo keliu. Mes žinome, kad tikrai svarbiausia šiandieną žmonėms rūpimas klausimas, ypatingai tie, kurie gyvena daugiabučiuose, tai yra šilumos išlaidos už šilumą. Ir sėdėdami opozicijoje mes tikrai nesnaudėme, pasitelkėme pačius geriausius Lietuvos ir užsienio ekspertus ir paruošėme programą, tai yra daugiabučių modernizavimo, kur žmonių tikrai nevarysime eiti į bankus, imti paskolų, nes matome, kad šita programa pasiūlyta dabartinės vyriausybės, jinai neveikia. Per visą laikotarpį renovuoti pagal šią programą tik tai du daugiabučiai. Ir manome, kad na, laukti toliau yra nusikaltimas. Manome, kad savivaldybės turėtų įsijungti į šitą procesą. Savivaldybės paskirtas administratorius eis į banką, ims kreditą, samdys rangovus, techninius prižiūrėtojus ir taip pat vykdys atsiskaitimą su rangovais, o gyventojai praktiškai gyvens kaip gyvenę, tik tai gaus dvi sąskaitas. Viena sąskaita bus būtent iš išlaidos už šildymą, antroji sąskaita bus sąskaita už investicijas. Šitų sąskaitų suma jokių būdų neturės viršyti būtent 3 metų šildymo kaštų sumos. Na, aš tikiuosi, kad užteks nueinančiai vyriausybės veiko proto, neišvaistyti Džesikos fondo lėšų sraigtasparnių pirkimui, nes šitos lėšos yra būtinos daugiabučių atnaujinimai. O kita kryptis yra pereiti prie vietinio biokūro. Šitaip mes sumažinsime kapitalo išvežimą iš Lietuvos. O šiaip jau noriu pasakyti, kad socialdemokratai už technologinės darbo vietas, jų kūrimą Lietuvoje. Ir paremsime visus projektus, kurie maksimaliai kūrė darbo vietas čia Lietuvoje, tame tarpe ir energetinius projektus, kuriuose yra panaudojamos vietinės žaliavos. Jūs žiūrėkite, na tai yra nepralošiamas žaidimas ir aš nežinau, kodėl 4 metus niekas nebuvo daroma šitoj srityje. O svaičiojama vos ne apie Marso ir Veneros užkariavimą su atominės elektrinės projektu, su dujų terminalu. Taip, dujų terminalas, aš neabejoju, jis reikalingas. Na, jeigu kartais atsitiktų kokia nelaimė ir būtų nutrauktas dujų tiekimas, nors realiai tai sunkiai įsivaizduojama, nes tas pats dujotiekis eina atšaka ir į Kaliningradą. Tai kol neveikia Nord Stream'o atšaka į Kaliningradą, mes galim jausti saugus. Bet, na, kalbant apie dujų terminalą, tai vėlgi dabartinė dauguma priėmė įstatymo projektą, kur dujų terminalo statybos kaštai bus įkalkuliuojami į perdavimo tarifą. O ką tai reiškia žmonėms? Tai reiškia, kad vėlgi dujos brangs. Na, šita vyriausybė taip elgėsi, kad praktiškai visi energetiniai ištekliai būtų kuo brangiausia Lietuvos žmonėms. Tai ir dujos, tai ir elektros energija. Jeigu pasižiūrėti į mūsų kaimynus Latvius Estus, tai šitos šalis elgėsi pragmatiškai. Ypatingai Estai, jie eina tuo pačiu keliu kaip ir mes, tai yra ir įgyvendindami 3-ąjį paketą dujų sektoriaus liberalizavime. Dėl energetikos biržos mes irgi įėjome į aukštų kainų zoną. Ir jeigu rusai iki šiol mums pardavinėdavo tikrai pigesnę elektros energiją, tai jinai dabar brangsta. Bet jūs pasakėt labai įdomų dalyką, kad dabartinė nueinanti valdžia daro viską, kad žmogui būtų blogiau, na, brangiau šiuo atveju. Kodėl?
Na, žinot, aš dar sėkį kartuoju, galvojama ne apie šiandien realiai gyvenančių žmonės, bet apie tolimą ateitį, kur siekiama padaryti, kad mes būsime nuo absoliučiai nepriklausoma energetiška valstybė. Bet tokių valstybių pasaulyje nėra praktiškai, netgi ta energinė sistema, visos šalis yra sujungtos. Šiuo atveju mes esame sujungti su būtent Rusijos elektros jungčių sistema, planuojama pereiti į vakarų Europos sistemą, bet visa tai daroma kažkaip tai, na, lyg tai mušant galvą į sieną. Visa tai galima pasiekti labai gražiai, derantis ir viską laiku ir vietoje išdėstant, o ne tiesiog, na, sakyčiau, tokių drastiškų poelgių išdavoje. Kitas aspektas darbo vietų kūrimas, verslo skatinimas, minimalios algos didinimas, štai paketas, kuris tikrai rūpi ir paprastiems žmonėm, ir verslininkam, kadangi iki šiol prisimenama tą naktinę reformą. Kas jūsų manimu čia buvo blogai ir ką jūs darytumėt ir darysite, jeigu jūs būsite tie, kurie formuos politiką Lietuvos toliau kitaip? Jūs žinote, dėl minimalios algos, tai mes labai konkrečiai savo programoje sakome, 1000 litų minimali alga nuo naujų metų. Ir tas 50 litų padidinimas, kurį realiai žmogaus piniginė pasipildo 35 litais, jis nesprendžia problemos. Ir aš nežinau, aš turiu finansų ministerijos paskaičiavimus, kad biudžetui tai yra, tiesą sakant, ne minusas, o pliusas padidinamas minimalios algos iki 1000 litų, nes, na, didesni mokesčiai ir didesnės įmokos yra surenkamos per sodrą. Tai aš nežinau, kur problema. Save gerbiantis verslas jau seniai nebemoka minimalios algos už kvalifikuotą darbą. Bet iš kitos pusės dar klausimas yra ir dėl vidutinio atlyginimų. Žiūrėkite, eksporto lygis pasiekė 8 metų lygio rodiklius. Bet kažkaip tai algos, tai kaip buvo sumažintos, taip ir liko. Reiškia, na, tie augimo rezultatai nepasiekia vargingiausiai, na, ir vidutinės pajamas turinčių žmonių. Tai reiškia, reikia įsikišti vyriausybei. Tai tą ir ketiname daryti, jeigu verslas nesuvokia. Aišku, bedarbių eilės už durų, na, daro tam tikrą spaudimą ir leidžia darbdaviams manipuliuoti dirbančiaisiais. Bet, na, tai yra trumpalaikis sprendimas, nes žmonės susipakuoja daiktus, ypatingai tie jaunos šeimos, kurios paėmė paskolas ir pasako viso gero Lietuvą. Aš kalbėjau ne su vienu emigrantu arba siekiančių grįžti į Lietuvą. Tikrai žmonės norėtų grįžti, nes ten irgi ne piragai, jie gyvena susispaudę, jie taupo, šeimos yra atskirtos. Ir vienas iš mūsų degančių klausimų tai yra gražinti emigravusius žmonės į Lietuvą ir siekti, kad nauja banga neišvyktų. Tai darbo vietų kūrimas, emigracijos mažinimas ir išlaidų už būtent šildymą bei komunalinės paslaugas mažinimas yra vieni iš mūsų prioritetų. Ir bet tą, ką aš jau pasakojau, tai ėjimas žaliosios ekonomikos, žaliosios energetikos keliu yra mūsų prioritetai. Turbūt reikia pabaigti su griežta taupimo politika. Aš nesakau, kad, na, reikia išlaidauti. Bet reikia didinti gyventojų vartojimą, gyventojų perkamąją galią ir šitaip aktyvinti savo ekonomiką. Tai aš manyčiau, kad tai yra valstybės valdymo klausimas ir valstybę reikia mums valdyti. Tai socialdemokratai šitą įrodė yra. Mūsų valdymo laikais iš tikrųjų kilo ir pensijos, ir atlyginimai, ir norėtumėm pasiūlyti Lietuvos žmonėm tai, ką galim pasiūlyti. Mes turime tikrai daug mokančių valdyti valstybę, ir jeigu žmonės mums patikės, tai manau, kad, na, gal ne per metus, bet
kadencijos pabaigoje, tai tikrai išvesim Lietuvą į tikrai geresnę. Na, norėtųsi, kad šalis progresuotų, na ir kiekvienas turėtų duonos kąsnį ir sviesto ant tos duonos, ir pensininkai paskutinės kapeikas neišleistų sąskaitoms už šildymą. Praktiškai aš matau tikrai potencialą, galimybės ir norą žmonėse ateina iš aukštųjų mokyklų ir proftechninių mokyklų žmonės norintys dirbti, savo jėgas atiduoti Lietuvai. Mums reikia daug mažų mergyčių ir berniukų, kad mokyklos neužsidarinėtų. Bet reali parama šeimai, o ne pseudo kažkokios programos dėl santokos, būtinybės ir visa kita, tai yra būtent mūsų programos pagrindas ir mes tikrai tą vykdysim, nes socialdemokratai ką pažada, tą ir padaro. Dėkui Jums už pokalbį, Balsas LT studijos karštojoje kėdėje kalbėjomės su socialdemokrate Seimo nare Birute Visaite. Iki kito karto.